kartą Lietuvos Respublikos ministro pirmininko vardu jūs visus nuoširdžiai sveikinu. Ačiū, kad atvykote į šią parodą. Ačiū svečiams iš užsienio. Jūsų vizitas į mano, mūsų tėvynę Lietuvą, tai jai dėmesys ir pagarba. Paroda yra viena dabar pati didžiausia iš visų laikų, kuri yra buvusi. Parodoje mes turime tiek Lietuvos, tiek Lenkijos, tiek Rusijos, tiek Ukrainos gamintojai, kurie yra surišti su gintaru. Smagu matyti, kad žmonių vis daugėja ir daugėja. Šiais metais labai daug iš užsienio žmonių buvo. Paroda labai jauki, labai gera atmosfera, daug užsieniečių, daug naujų pažinčių. Aš manau, kad tai yra paroda, kuri turi perspektyvas ir ateityje, dėl to, kad akivaizdžiai jinai plečiasi. I'm becoming back. Because of his unique, right? It's more, you cannot find anything more fashion than amber, right? First, every single piece are unique. I like amber trim two things. Yes. One of them is very secure for me. You know, everybody is coming to buyers. I'm buyers. I am coming, I need safe myself and my money. Here, very secure, camera, everything. And they prepare everything for me, rooms, tickets, hotels. I like this one, and I think the people here is very, very, very friendly with the customers.